Gerai, tai šiandien apie minimalią lygtinę lygą ir gal paskui eigoje ten keletą pavyzdžių jau iš mūsų patirties ir to, ką mes darome. Tas lygos sekimas prasidėjo 61 metais ir tas minimalios lygos reikšmingumas tuo metu buvo parodytas mikroskopiškai, kaip mažiau kaip 5% blastų ir jisai buvo pagrindinis ilgalaikės prognozės faktorius, o minimali lygtinė lyga jau toks kaip terminas apie 80 su viršum atsirado ir jau buvo naudojamas tuo metu atskirti tą morfologiškai įvertintą lygtinę lygą nuo jautresniais metodais įvertintos, galbūt ten jau flow buvo prasidėjusi era. Yra įvairiausių tų prognostikavimo sistemų, kurios remiasi ir klinikiniais, ir visokiais kitais duomenim, bandant numatyti išeitis. Ir pastaruoju metu su visom technologijom atsirado molekulinės suminės mielo fenotipas, kurį visi labai norėtų, nu, arba kad jisai aiškiai galėtų parodyti kažkokio konkretaus paciento atveju, kaip elgsis jo liga ten gydymo eigoje. Tai žodžiu, visokie klinikiniai, laboratoriniai duomenys ten ir va, tie naujieji molekuliniai yra bandomi sudėti, čia yra slaidas iš mano praeito pranešimo, sudėti į vieną tą prognostikavimo sistemą, bet po kol kas visieną tokio vienareikšmiško rezultato dar nesigauna. Čia yra tiesiog molekulinio fenotipo išskirtos grupės, tai yra pagal molekulinės mutacijas, tai ūminės mielo, kurios viena nuo kitos labai aiškiai skiriasi, tai va ir kaip ir turėjom, visos translokacijos, NPM-ai, CEBA atskiria poskiri, atskiria grupė turi, yra PPM3 mutacijas turinti grupė, yra labai skaitlinga chromatino spilaisosomų. Tai čia kaip ir charakterizuoja šitos pogrupius, o kaip jie elgiasi kliniškai, išeitis kokios yra, iš tikrųjų nelabai kas ir pasikeitė nuo ankstesnių laikų, visos translokacijos maždaug kaip ir buvo, kad inversija 16 ir PMLRR elgėsi geriausiai, inversija 3 yra blogiausiai, tai iš tikrųjų taip ir liko. Ir tai čia yra genų, šitų sulėtų genų grupėje, čia yra mutacijų grupėje, čia tiesiog jau kurie nepateko į tam tikrą kategoriją. Tai išlieka CEBA bialelinis pats geriausias, o čia nes šito nėra. Ne, dabar. Žodžiu, CEBA geriausias, NPM-as geriausias, PPM3 kaip ir buvo yra blogas išgyvenamumas ir šiaip jisai yra blogas ir išskirtai DH grupė, kuri po kol kas labai neįvardyjama, kad tai yra kažkas tai labai gero. Jeigu gydyti, o tai yra, jeigu žiūrėti į tą MRD sekimą kaip į gydymo veiksmingumą, tai irgi yra parodytos tam tikros reikšmės, tai yra kai kas randa 0,1%, kiti 1% minimalios lygtinės lygos žemiau, kurio jau lygos atkirčio rizika yra žymiai mažesnė čia, bet tiesiog dar yra išdalinta po atskirų ciklų MRD teigiama, neigiama. Nors čia yra paveikslas, tai yra MRD matuota buvo flow. Bet žodžiu, vėlgi tai yra statistinis vertinimas. Ir vienas iš MRD
Nu, žodis iškrito. Tikslų. MRD yra labai svarbus įvertinant tą ankstyvą relapsą, kaip pavyzdžiui šiandien gerai, o po 14 dienų jau galima turėti pilną relapsą ir iš esmės ta istorinė MRD vieta tai ir yra prospektyvus ilgalaikis pacientų po gydymo sekimas. Ir irgi yra duomenų rodančių, kad viršius tam tikrą MRD teigiamumo lygį, anksčiau ar vėliau bus relapsas ir šiuo atveju buvo nustatytas translokacijų atveju, pavyzdžiui, ten, esant tam tikram kopijų skaičiui kaulų čiulpose periferinėme kraujyje, tai po kažkiek tai laiko bus tas lygos atkritis, nes yra nustatyta bet atskiros translokacijos, kokiu greičiu jos relapsuoja po nu, to molekulinio relapso, pavyzdžiui, rodančio šiuo atveju 100 kopijų. MRD sekant prieš ar po transplantacijos visuotinai priimta, kad neigiamai įtakoja išeitį, kad geriau prieš transplantaciją minimalios lytinės lygos iš vis neturėti. Tačiau yra duomenų, kad, pavyzdžiui, MRD teigiami po chemoterapijos, jiems apie transplantaciją apie 15-20 procentų pacientų gali padėti, dėl to ten aklai siekti MRD neigiamumo turbūt, nu, čia yra jau kiekvienų gydytojų sprendimas. Aišku, visą laiką koją kiša fenotipo pokyčiai, nes diagnozės metu yra dominuojantis klonas ir yra subklonai ir iš visų jau naujų technologijų atliktų tyrimų yra nustatyta, kad nėra ne vieno atvejo, pas kurį būtų vienas aiškus klonas, o yra vienas ar ten keli labiau dominuojantis, tai yra subklonai, tie dominuojantis, pavyzdžiui, gydymo metu gali būti jautrus kažkokiam taikomam gydymui, o subklonai ne, tai jie išsiselektuos gydymo metu, žodžiu, tada gali virsti dominuojančiais ir atitinkamai keisis tada ir fenotipo dominavimas. Ir tuo pačiu ir molekulinio fenotipo. Tai tie fenotipo pokyčiai skirtingose molekulinėse grupėse yra skirtingi. Kaip NPM tradiciškai yra teigiama, kad yra stabilus, tai FLT3 arba T1 mutacijos apie 20 procentų relapsų metu gali nebeatitikti pirminės informacijos, tai yra gali prarasti arba atsirasti relapsų metu. Ir pas mus buvo vienas atvejis, kiek aš prisimenu, čia senokai, kai buvo relapsas su prarasta FLT3 mutacija. O čia nais jau yra iš mūsų naujojo MRD tyrimų, kuriuos mes darom. Tai yra buvo pas pacientą antras mutacija, kuri iš vis visą laiką buvo, nu, jau pradedant atsirasti blastų, jinai buvo neigiama, neigiama, neigiama. Ir, žodžiu, matyti relapsas tiesiog buvo su kažkokiu tai kitų klonų. Tai yra ne tuo, kuris turėjo NRAS mutaciją. Dar yra vienas aspektas, tai yra jie vadinami preleukeminiai klonai. Ir vėlgi visais naujais šitais metodais, kadangi jau yra beveik įrodyta, kad preleukeminis klonas egzistuoja, tai yra klonas, kuris kažkoks hematologinis klonas, kurį sukelia tam tikrą mutaciją, bet dar jinai nesugeba to klono transformuoti, tai jinai yra, žodžiu, ją galima rasti visoje gydymo eigoje. Čia irgi yra pavyzdys iš mano praeito pranešimo, kad tiesiog tie inicijuojantis klonai, jie remisijos metu jie yra randami, o tie jau drive, nu, tie kaip čia indukuojančios mutacijos, remisijos metu jų nebėra, bet yra randami va šitie
tos inicijuojančios. Ir galbūt čia irgi yra pavyzdys, irgi iš mūsų dabar tų naujų MRD siekimų, kai buvo pas pacientą MPM-as FLT3 čia taškinė mutacija ir žodžiu, čia gydymo eigoje viskas pranyko, o vat buvo IDH mutacija, kuri visą laiką išliko. Šitą, jo, nepažiūrėjau šitą, bet kitą biškį pažiūrėjau su chimerizmais. Čia yra vėlgi kiti pavyzdžiai iš mūsų NGS, tų vadinamų MRD, kuriuos mes darome, tai yra kita mutacija DNMT3A, ir kuri va čia va tai buvo gydymo metu, žodžiu, nieko, jos kiekis nekiek nemažėjo, po transplantacijos va čia va yra recipiento procentas. Po transplantacijos atitinkamai procentiškai atsistatant recipiento genotipui. Šitoje vietoje yra kita mutacija, DNMT3A ir VT1 mutacija. Jos iš tikrųjų galbūt ir irgi yra tos inicijuojančios, o ne transformuojančios, čia labai sunku pasakyti, bet irgi va su transplantacija jos pranyko, atsistatant genotipui. Tai yra recipiento genotipo atitinkamai atsistatė ir tas, bet ar čia iš tikrųjų šituo atveju aš negaliu pasakyti, kad čia buvo ta inicijuojanti mutacija, o gal čia yra tiesiog to jau piktybinio klono mutacijos. MRD nebūtinai išlieka neigiamas tenais po gydymo, bet jisai dažnai MRD teigiami pacientai būna, kad nerelapsuoja ir yra aiškinama to, kad tas tą MRD teigiamumą tai gali duoti va šitų mutacijų su lėtų transkriptų buvimas labiau subrendusiose lastelėse, kurios jau nebe ekspansuoja šitaip ir atseit nebesukelia relaps. Nežinau, kiek čia šitas teiginys yra teisingas. Kaip? Subrendusios kažkokį turi proliferacinį betokamieniškumą, neturi turėtų einant kur kiaušinį. Nu, aš gal... vieną tokią turėjau su NPM1, kur ten jau po metų išnyko. Jo, bet čia kalbama yra turbūt apie tas, kuriuos mes matom CBF, translokacijas, kurios yra ilgą laiką teigiamas. Mm-hmm. 8.21, 16 teigiamos, bet nerevesidyvų. Mm. Čia tas turima galvoja. Taip, čia tas, kurios jo... Bet... MRD pastovė teigiamas, tai yra leukeminam klone, bet jis tas nerodo relapsų. Čia tą turi galvoja, kad čia pasakai, čia nedės. Čia... Mes šiandien turim turim vieną procentą. Nu taip, jo, mes pastovė šita... matom ir nediek mažai, turim ir 1%. Nu, buvo 0.8, dabar 0.2 po mėnesį. Nu tai aš to, tai gana daug. Tai jau jūs jį neužiūrite? Ne, bet MRT žiūrite plau? Ne, mes jau nežiūrėjom. Ne, čia jis ne pirmas, tas yra literatūra aprašyta, kad tas, reiškia, nu, gali nukėjimą, čia tap turi galvo. Taip, taip, taip. Tai gal čia mums reikia padaryti CD34 selekciją ir ten pasižiūrėti, nes čia subratusios. Nu, tai galit sekantį kartą, kai siūsėčiau. Kad nekažkaip neįsitikinus. Ne, nu taip, man čia biškelė, kažkaip šitas teiginys man nelabai. Bet va tas sekantis, kad tie MRD teigiami gali po transplantacijos išlikti dėl to, kad tas lygtinis piktybinis klonas yra griežtai prižiūrimas kažkokios tai ar atsistačiusios ar susiformavusios imuninės sistemos ir už tai neleidžia jam išplisti. Bet tas pats gali bet... ir ne po transplantacijos. Jeigu tu jis supresuoja liūdėmę, taip ištei, kad imuninė sistema galbūt neatsigauna, pradeda kontroliuoti mažą kiekį liūdėmės. Tai gal ir babraičių jūsų taip. O gal ne čia transplantacija, pavyzdžiui.
nėra to grafų versus leukemijos. Nors čia šiuo atveju tai jau tai mūdas komplikacijos žodis, kad greičiausiai yra, kad antanaitė nebuvo paprastų chemoterapijų. Ten buvo antanienas, tai jie po metų išnyko. Ir netikinai, yra dar tas vienas apyvinis, kai nenorėtumės kontuotis. Ir pradžioje mes jį netyvėtumėm, kodėl mes patys nenorėtumės kontuotis. Jisai iškirka mergdelė. Nebrolis, ne giminingas. Ne, bet brolis giminės jau. Ne. Bet buvo ir tokie, kurie progresavo dėja. Ta pati carevna, akivaizdus pavyzdys. Nu, žodžiu, studijos, kurios, ta prasme, nori nustatyti tam tikrus MRD taškų reikšmingumus kažkokiam tai intervenciniam gydymui. Ir, nu, žodžiu, visiena po kol kas tas individualus MRD sekimas yra, nu, turbūt teisingiausias būdas įvertinti ir galbūt gydymo veiksmingumą ir prognozavimą į priekį, kaip maždaug elgsis ta liga. Bet statistinis toksai vertinimas, bendrai populiacinis ar imties, tai manau, kad dar galbūt ne visiems galima pritaikyti. Dabar MRD tas sekimas visokiom naujo, ne MRD, o tiesiog tyrimai naujosiamis technologijomis. Dabar jau yra kokie tik tai nori, tiesiog reikia pasirinkti, ko reikia, ar didelio informacijos kiekio, ar didelio kažkokios tai srities perskaitimo. Nu, yra tam tikras kompromisas, kurį reikia rasti, nes jeigu yra labai daug informacijos, tai yra labai mažai perskaitoma kartų seka ir patikimumas mutacijos nustatymo yra toksai. Tai viso genomo sekvencijos? Taip. Tai kažkada žadėjo, kad už 1000 dolerių? Čia taip galima jau, bet kai ten sekvenuoja iš karto kokį 100 ar porą 100, tai įspaudžia tą kainą. jau yra, bet reikia 10 haisikų nusipirkti, kas kainuoja 10 milijonų. Pirmas atėjo haisikų ir pasibaigė kažkodį renkau kontraktą siūlę, tai kad pas neturi. Ne, gal tai. Tai va, tai ką darome mes, tai yra tas taikininis NGS, žodžiu, mes nežiūrime visų genų, tik tai tie, kurių mutacijos yra reikšmingos, nu, šiuo atveju, mieloidiniams navikams. Na ir padengimas, tai mūsų tai siekia 5000 kartų. Yra perskaitoma kažkokia tai tam. Ir daugiau. Tai čia tam, kad identifikuotume perskaitus. Taip. Ypač, kai yra somatinės mutacijos, kurios gali būti nebūtinai, ta prasme, 50-50, nu, jau kiekis, ar kaip čia skaitai. Galima sakyti, kad čia zona 10 minus vačiam? Minus antam. Nu, aš paskui pakalbėsiu. Jie yra vieši identifikacija. Čia taip, kai buvo paveldimas vėžys, kada yra 50-50, ta prasme, pusė genomo su mutacija, pusė ne, tai va šito vat, pilnai užtenka, nors gal va šitos informacijos ir nereikia. Bet kai yra somatinės mutacijos, kada gali būti mažiukas klonas, ypač kai yra ūminė limfoblastinė su nedaug procentų, pavyzdžiui, tai žodžiu, taip. Tai aš tada gal truputėlį pakalbėsiu apie patį NGS, tai trumpai priminsiu tą pagrindinį principą, tai pati technologija yra paremta tai, kad mes turime genominę DNR, mes ją sufragmentuojame į mažinsius gabaliukus ir tada mes tiesiog su specialiais pradmenimis mes atsirenkiame taikinius, tai yra genus ir jų būtent egzoninės kažkurias tai sritis ir tokiu būdu mes pasidarome savo vadinamą genų biblioteką, kurią mes toliau ir ją tik tyriame, tai va, tai ir ją toliau sekvenuojame. Visas šitas paruošimas paprastai užima apie 2-3 dienas ir toliau viskas vyksta jau pačiame aparate, tai yra pati ta sekoskaita vyksta. Tai visas tas dalykas yra tik paruošimas mėginio.
Ir tada, vat, galim sakyti, ta sunkioji dalis ateina, kada yra vykdomas sekvenavimas ir po jo yra tiesiogiai vykdoma duomenų analizė, kadangi yra gaunami tikrai didžiuliai duomenų kiekiai perskaitytų sekų, kurias reikia apdoroti. Visą šitą mums kol kas daro pats MySeq aparatas, tai yra patį sekvenavimą ir duomenų patį analizavimą iki variant failų, kuriuos mes jau patys tada atsidarome ir atrenkame pagal įvairius duomenų bazės, mums reikšmingus variantus. Tai pats tas analizavimas MySeq užima taip pat 2-3 dienas. Ir, vat, kaip minėjau, toliau visas tas variantų duomenų bazių, visas analizavimas, naudojimas jau vyksta mūsų pagalba. Tai ką mes darome, visus variantus tada patikriname, ar tai yra tikrai mutacijos, ar tai yra kliniškai reikšmingos mutacijos. Ir taip pat jas vėliau patikriname. Tai vat, ką daro Eglė, tai šiuo metu, kurias mutacijas mes nustatome, tada darome yra pradmenys specifiniai būtent tai mutacijai, kurią mes paskui pritaikome būtent MRD sekimui dabartiniam. Taip, sekvenavimui naudojam jau turbūt gerai žinoma jums mieloidinį panelį, tai yra iš viso 54 genai. Visi šie genai yra susiję su visais mieloidiniais pagrindiniais tai yra vilominės tos linijos lastelių visais susirgymais, tai minėmė, LNDS, MPN ir visi kiti. Sekvenuojama 15 pilnų egzonų ir 39 kažkokie tai hotspotai vadinami, tai kažkurios tai genų sritys, nes mums nebūtina informacija apie viską turėti. Ir va, tas padengimas, tai yra tyrimo jautrumas yra 5%, kaip teigia patys gamintojai, kada yra 500 padengimas mažiausias gaunamas. Tačiau mes laboratorijoje gauname 5000 ir daugiau. Aišku, yra kai kurios rytis, kokios kaip CEBA, kur ten yra šiek tiek sudėtingiau gauti gerą padengimą, bet čia yra kita dalis. Tai mes gauname paprastai apie 5000, tai teoriškai mes gauname 1-3% jautrumą su mūsų NGS tuo tyrimu. Tai va. Ir pats koks pritaikymas būtų, tai trumpi tokie privalumai, tai kad mes vienu metu tyrėme visą mieloidinį genų panelį, o ne kažkoje tai konkrečią mutaciją. Kaip ir minėjo Eglė, kad vat, labai svarbu, ypač kada vyksta lygos evoliucija, kada keičiasi fenotipas ir gali atsirasti progresijos metu kažkokios tai kitos mutacijos. Taip pat labai didelis privalumas, kad nereikia kurti kiekvienai specifiniai mutacijai, jai specifinių pradmenų, nes tai irgi iš tikrųjų atima daug laiko ir kartais gali to net nepavykti, tai yra galim net nesukurti to markerio. Tačiau aišku trūkumai yra, kad ilga tyrimo trukmė, kaip minėjau, 5-6 dienos atlikti nuo mėginio gavimo jo paruošimo pradėjimo iki pačių tų rezultatų gavimo. Ir taip pat didelė tyrimo kaina. Aišku, mažesnis jautrumas lyginant su kitais metodais, nes vis tiek dėl taimo mes pasiekėme tikrai daug geresnį jautrumą. Tačiau turime tik tai vieną kažkokią specifinę mutaciją. Ir pats tas jautrumas iš tikrųjų priklauso nuo pačio padengimo skaičiaus NGS metu, o pats padengimas priklauso, kaip jau minėjo, nuo tyrimo tipo bei mėginių skaičiaus. Nes, sakykime, mes kada tyrėme visą genomą egzomą, mums reikia labai dideli reikalingi resursai, kad viską nuskaitytumėm, todėl tas padengimas bendras gaunasi labai mažas. Kai naudojame būtent taikinimų sekvenavimą, tai yra kažkur apie 50 genų, mes galime tą padengimą stipriai padidinti, tą našumą padidinti, tai gauti apie 5000 padengimą ir, pavyzdžiui, yra sukurti dabar naudojami limfoidiniai rinkiniai, tai kaip vat, vienas iš jų limfosaitas yra, kai yra sekvenuojamas tik tai vienas IGH genas, tai tokiu būdu mes galime net gauti 1 milijoną. To vat, geno būtent padengimą ir tuo pačiu galima net 10-5 su NGS gauti jautrumą. Tai vat, tas visas jautrumas iš tikrųjų... Kaip? Ką jūs sakai, IGH? IGH. O tu kada tyriniai, kai tu ieškai konkrečiai kažkokį tai markerio, ką tu sekvenuoji? Dominuoji, tai klonotipą kažko. Bet irgi IGH? Ne, tai priklauso koks tam būna, IGH, IGP, ETI, ECB. Bet tu turi panelį, iš karto pradmenys pasiruošęs, tu pradžių screening kažkokį dalykus, principas. Tai tu čia tik tai vieną dieną, vienintelis dienos.
Taip, bet ne, tai yra čia aš tik kaip pavyzdį, yra rinkiniai, kurie yra visi įeina, tie genai tyriami, kur galima visą spektrą padaryti ir tik tada jau čia MRD sekimui, kaip daryti būtent tik tą vieną geną. Tai, va. Tai čia tas, kaip sakyti, jautrumas realiai priklauso, kiek tu nori targetų tirti ir kiek tu nori mėginių per taraną, nes galima tą jautrumą labai stipriai padidinti ant džiesų, bet aišku, tada kils labai stipriai ir kaina ir visas tas dalykas. Tai, aš tiesiog nevonas pasidomėjau, jis kažkokiai link pasakęs, kaip Kronos sekas tikrai ką pagrindė, man atrodo, ką pagrindė, daro vieną geną ir jautrumas iki 1,6 megaomų. Tai gali būti, taip, bet kadai. Bet 1 milijonų. Taip. Tai supratau, kai vienas genas, vienas targetas jį perskaip. Nes iš tikrųjų mes, pavyzdžiui, per vieną tyrimą gauname 25 milijonus perskaitimų aš gaunu. Bet aišku, visas tas perskaitimas pasidalina per visus tuos genus, nu, tarkim, mieloidinio. Tai vat pas mane, kadangi 50 genų, tai vat kažkur nu, taip viskas ir išsimėtų. Tai vat, tai gal tada daugiau dar Eglė pristatys pavyzdžių šiek tiek. Jo, kadangi yra rinkinys jau tiem limfoidiniams klonams tirti, tai daugiausiai ir yra informacijos apie tai, kaip tas NGS yra naudojamas MRD B lastelių navikuose ir žodžiu tiesiog, viskas čia yra labai puikiai, tas pats, čia yra palyginimas tas PCR, nu, kiekybinio PCR su NGS-u ir žodžiu, sutapimas puikus, jautrumas abiejų metodų puikus, ta prasme išskyrus, nu, ten kaip visą laiką, kad būna keli mėginiai, kurie iškrenta iš konteksto. Ir jeigu konkrečiai, tai čia, žodžiu, ar NGS, ar tas alel specifinis PCR, nu, išskyrus tam kelis taškus, visiškai yra pilnas sutapimas. Ir, žodžiu, mielomai tas NGS irgi yra, nu, tiesiog čia dar vienas pavyzdys, bet, žodžiu, kadangi viskas yra padaryta, tai jį naudoti yra labai lengva ir paprasta. Ir jisai yra naudojamas B lastelio visom tam navikams sekti. Uminėje mielo dėje iš tikrųjų taip nėra. Čia, kas buvo nuo 100 metų senumo, čia yra 6 metų straipsnis. Tai yra, kur buvo paskelbta NPM kiekybiniai pradmenis, ar jeigu VT1 ekspresijos pradmenis, arba vienos konkrečios DNMT3 mutacijos pradmenis, tai tie yra naudojami ir niekas labai nesivargina. Ir žodžiu, arba daro pilną panelį, kaip ir, nu, žodžiu, toks prieimas, kaip ir būtų teisingas. Nes vėlgi parodytų visą bendrą tą profilio, ne tik tai kažkokį tai vieną mutacijos tašką. Ne, bet tai yra jautrumo problema. Kaip? Jautrumo problema. Taip, bet už tai čia reikia kažkokį. Čia nesąmonė, jautrumas yra toks pat kaip histologijos tada, yra ir tu profilį kalbė. Tai jį aš turiu menį, turiu galvoj, kad ten džiai sudaryti MRD. Taip. Taip, jautrumas reikia, kad turi mikroskopų galima žiūrėti. Taip, bet va, mes žiūrėdami galbūt jautriai, va, jo, galim pražiopsoti. Bet žiūri, dabar darai įsipradmenis, žiūri kelis markerius real time. Taip. Tai kodėl šitas blogas yra variantas? Ne, jis yra geras, bet turim galvoj, kad relapso metu gali keistis. Taip, bet tai galbūt vis tiek žiūri visus, ne vieną, ar 3, ar 4, ar 5, ar 2, taip, tai teisingai, bet o galbūt visi tie 5 markeriai yra vienam dominuojančiam klone, o relapso metu tas dominuojantis prapuola, tai man prapuola su 5. Ne, tai aš nepeikiu savo metu. Ne, NGS, tai irgi tą patį matau, tu daro, ką tu darai, tai dviem logais man geriau. O dabar jūs jie siūlo daryti NGS su MRD, kas yra tas pas, kas mikroskopų žiūrėjo. Nu, tai. Bet mes dirbam tą kryptimį. Kurie? Kad pagerinti... Ne. Bet pagerinti NGS jautrumą iki 1%. Na, tai yra dar kartą pabrėžiu, citologinis lygmo mikroskopų. Reikia daugiau, tik ne 200 lastelių skaičiu, 1000.
Ir tada, tai yra, ir tada tu lygiai tą pačiam lygmenį ir tu lygiai taip pat relapsą surasi, nes patikimiau procentas suskaičios. Tai gerai. Ne, aš tiesiog... Suprant, čia mes yra, bet visi klėdė apie 4,5, tai yra minus 5. Klėdė, kad reikia 5 surasti tą paskutinę pradėktą plaukiančią molekulę. Suprant, jūs sakot, kad tai 1%. Vėlomų irgi apie minus 5 dabar šneka, nes minus 6 versus minus 4 praktiškai šioks toks dar skirtumas yra, tarp minus 5 ir minus 6 jokio absoliučiai skirtumo nėra. Negalime į šito būdų kritis kredituos metodą ir pasakys, kad reikia prie klasikinių metodų grįžti. Tu klasikinius jūs turi galvojame mikroskopą. Ne, čia esmė, turbūt tame, kad tu sektum viską, ką randai diagnozės metu, kad jau po to visada matytum palavą. Nes ne viską gali sekti. PCR, tikrai viską gali, tik tokiu jautrumu, minus antram laipsniu, turbūt viską. Nežinau. Nes varstelinės problema yra, kai kuriais atvejais nepasako, aš negaliu padaryti, ypatingai yra, bet dažniausiai yra kažkurio tai jautrumas nepagankamas. Martė, bet čia didesnė problema. Tai, nu, tai aš tiesiog sakau, kad tikrai netinkamas dalykas. Tai čia nėra mazga. Tai klau galima daryti, iš karto gali pasakyti, visais atvejais minus antram jautrumą visais. Daugiau problema. O kaip čia tokiu atveju, nes aš suprantu, čia tas natalu, jeigu ten ne tas pagrindinis klonas išbujojo kažkokį ten subklonėlį, su kitom kažkokiom ten mutacijom. Tai kiek tokių atvejų tada kažką pagauti? Vieną per 3 metus ar Ne, tai nebūtinai, jeigu bus relapsas, tai kažkas keisis. Taip, gali būti relapsas. Subalansuotas translokacijos visą laiką recidyvuojas subalansuotam translokacijom. Tai turbūt čia nėra vyra. Nebent yra kita leukemija. Ir visą istoriją tiek daryta. Dabar kas yra, reiškia, nestabilus markeriai, tai irgi literatūra, net jis visi pažįsta FLT3, tai aš, važiuoju, nesu įsitikinęs, kad yra nestabilus markeris. Nu, bet aš vieną atvejį tikrai prisimenu. Čia be jūsų buvo pacientas, bet neprisimenu pavardės. Ir aš neprisimenu. Buvo kažkai... Tai aš buvo FLT3 pradavo. Žinau, tada apie ką kalbam. Kažkas. Bet žinau, sekamas apie FLT3. Taip. Jeigu tai tuomet būtų sekamas kažkokie dar papildomės markerius, kurie galbūt būtų buvę, tai tada natūraliai reiškia mes kaip ir jos tavo metodais identifikuoti. Po mėnesio transplantacijos prašyti su chimerizmas, rodo kažkas jautrus. Kitas klausimas, tai reikiame apie daugiau chimerizmą. Taip, labai pasipasimas. Iš tikrųjų, koreliacija yra beveik 100%. Nesimenu, kas aiškiai suskiria. Po paskui, minus 4 kažkas atsiranda, chimerizmas procentais pradėjo. Nu tai, va, tokių nestabilumų, tai aš esu du mačius. Va, dabar nesenai su tuo anrasu, kur buvo prapuolė, oblastai didėjo. Ir vienas, va, prapuolė. Bet jisai tik vieną matėjo, kas anrasu turėjo. Tik tai vieną. Ir enčiesų tik vieną turėjo. Jo. Nu tai iš tiek, ką tu enčiesų būtų stebėjus. Nėra kas stebėti, tik anrasu turėjo. Ne, tiesiog mes senai kalbėjom ir aš, kadangi... Ne, galėtų tada koks kitą mutaciją iškilti. Bet čia nebėra marga. Čia atsiranda tiesiog sekant kažkokia kita mutacija, bet vėlgi atsirasta, tu jie iš jie pamatys, tada, kai jie bus recidyvas, aš baigiu garantuosiu. Taip, taip. Tai nesprendžiu. Va, šitas Renata Tamulionis, šitas tai relapsavo trupučiuką su savo tą pradinę mutaciją, kiek aš prisimenu. Du kartus. Tai va. Nu, žodžiu, taip. Nieko čia nesimato. Bet žodžiu, čia yra lentelė, kurią jau duoda tas maisikas, aparatas. Ir duoda čia visokios informacijos ir netgi jis jau yra gatavai įvertinęs vatos mutacijos poveikį, ar jinai yra kažkokia žalinga, ar jinai yra toleruojama, kaip M3 čia greičiausiai eilinį kartą buvo polimorfizmas. Nu ir pavyzdžiui, čia yra NRAS ir yra tiesiog numeris, pagal kurį šitam genų bankuose susirandi genų sėkas. Viskas čia labai paprasta, bet čia dėl to, kas mes išsitraukiam failus, daromės tada
nu, mažiausiai 4 variantus vienos mutacijos pradmenų, žodžiu, iš 4 variantų arba iš 5, arba yra ir iš 8, aš išsirenku geriausius. Čia viskas online, viskas vyksta virtualiai ir čia, žodžiu, galima teoriškai prisigalvoti, kad viskas bus labai gerai, bet realiai pasižiūrėjus, žodžiu, ne visą laiką gaunasi gerai. Ir va čia neįsivatai yra kreivė, pavyzdžiui, paciento kažkokios tai konkrečios mutacijos. Ir kartu mes leidžiam, nu, kaip ir neigiamus mėginius, tai yra pas donorų miksą. Ir va šitas va variantas jau yra blogas, nes, nu, bent jau pagal tą atstumą iš akies matyt, kad čia bus tik 0,1 jautrumas. O geriausias tai būna vat, tokie, vat, kai išsirenki, kada donoras užtikrintai neturi. Tai va mes, jeigu gaunasi... Ką? Apie 12. Kaip ten įvairiai, kaip išeina. Tai, nu, mes, žodžiu, kai gaunasi va tokie va variantai, tai aš perdarinėjau tada stengiantis gauti vat kuo didesnį atstumą, bet visi tie tokie kartais jau nebereikia tų pradmenų panaudoti, kol aš padarau. Ir šiai dienai, tai va turimės 35, man atrodo, atvejus, kuriems galima, na, žodžiu, čia sėkti. Vieni turi po vieną mutaciją, kiti turi tenais 4, pavyzdžiui. Ir, žodžiu, PPM3 yra dvi mutacijos, bet sėkti nebereikia ir, žodžiu, yra mutacijos, kurios kartojasi pas pacientus, tai tada, jeigu tą pačią randu, tai... Na, tai du turėjo. Jo, bet man atrodo, ten Vaidai yra, neprisimeni, ten ir kompleksinis kariotipas, tai apie jų. Taip, jiems ten... Visi, kurie dažniškai susivėjai, faktiškai turi kompleksinį, jų dešimtinai, bet ne visi, kurie kompleksinį turi dešimtinai. Tai sitabinai, kai paskutinius straipsnius. Ten siūtas, susiūtas, visi straipsnius pastantos. Siūtas, prisiūtas, pridėtas, gyvenėjimo dabar degraduoja visiškai, tai jau kaip daro studijos. Jauni, jauni, paskutinis jūs, abu jauni. Kas? Jauni, jauni. Aš neatsimenu, įtraukimo tų kriterijų buvo, bet ten... Tai, kad atsakyti tie, kurie turėtų nešti jūs mutacijas. Bet jums nesuveikia disitabinas. Ten taikyt, man atrodo, disitabina ten. Nu, paskutinis tai yra relapsas, tai ar turite nešti šitas mafosis? Nes ten visų įdieną, kad jums matų įdieną, kad jis išpūdėjo. Man atrodo, niekada turėjo. Bet jis neturėjo, man atrodo, šitos neplanuojo. Jis neturėjo šitos neplanuojo. A dėl Vaimakovskio neplanuoja daryti? Žiūrėkit, tai dabar, o kiek dabar publikacijų yra šito toks principas, kaip mes darom, kad darom inčiesų, kad tu darai tokie gyvinį percentą ir po to... Nu, tokių nėra, nes čia, kur, palaukit, rodžiu, vat, šitą vat citatą iš vieno review dabar šių metų, kad, nu, nežinau, gal jiem nelabai apsimoka, bet niekas neužsiima to. Bet nėra alternatyvas, man reikia. Galit padaryti publikaciją. Ten, kur yra NPN1, FLT3, tai žinoma, tai yra daugiau žymėjimai. Bet mes esame taip, vat tenais nors esam 35 pasidarę, ten galimai galima sekti, bet pusė turbūt nesekama. Pusė nesekama galbūt dėl to, kad vat jau yra numirę arba šiaip. Viskas gerai, jo, galbūt. Nes, nu, kaip ir reikėtų tų taškų,
Ne, bet dalis nesakoma todėl, kad gydytojai turbūt, kadangi nėra, aš prašiau iškelti tas mutacijas į diagnozę, jeigu jis yra neįvardinami visiems tam kamiems, sakau, tris transplantaciją, tai jie nu, nėra kraujyje, kad ten gali būti antras mutuotas, tai ten dar kažkas būtų gali būti mutuota pas juos. Už tai ir nesakoma. Tai dabar dalis, pagal tai galimybės, yra... kai ateina pas mus, tai čiūpai, pavyzdžiui, to paciento, tai... Nu, reikia daryti automatiškai padėlė, tada, jeigu ir nepažymėjo daktaras. Jeigu žinot, kad tai būtų. Mes kai spiratą darom, tai visi nemėginiai į biobanką. Visiems. Tikrai. Jo, visi. Tai realiai kiti yra nesakami, paprasčiausiai, kadangi jų greičiausiai bus dalis vyresnio amžiaus ir nėra. Mirė ar dar pas mus. Net negydyt nuo paprasčiaus. Nu tai. Ne, šiaip ta prasme, idėja, tai apie idėją tai visi kalba ir visi baksnoja NPM1, kad va čia va, yra mutacijai padaryti pradmenis, bet visi labai norėtų, kad būtų kažkoks universalių pradmenų rinkinys. Universalių. Ne, nėra. Yra tik tai, va, kad ta prasme, va, mes kiek esame ištyrę, tai nu, gal 2-3 mutacijos galbūt yra dviejose ten, kituose dviejose pacientuose. Nu, ta pati mutacija, bet tai, ta prasme, nėra taip, kad kažkokia tai, pat kaip ta DNA, tai 3A882, ta kuri, kad jinai yra labai dažna ir ten jis... Yra, tai tarsi turiu. Limfosaitą jau turi? Ne. Ne, paminėjau dėl to, kad va čia publikuojasi su... Taip, taip, nu jie parodo tą maksimalų globulinam... jautrumą NGS, jo. Kad įmanoma tą daryti. O mėla, yra su PCR kažkas turi būti? Yra, man atrodo. Yra, tikrai. Labai daug yra. Bet ten buvo problema su kažkuriuo, kad jų ne visi dienai buvo sekanojami ir žiūrimi. Ne, tai yra skirtingi šitie pročiai. Yra kompanijos ten Amerikos vietlė, dar kaip ir tą sekvenavimą ir ten MRD daro, ir ten kaip ir